Net 7 iš 10 Lietuvos gyventojų korupciją laiko labai rimta problema. Rimtesnė nei saugumas keliuose, emigracija, narkomanija ar alkoholizmas. 1/3 būtų pasiryžę paviešinti galimą korupciją. Jeigu žinotų kaip. Pristatome svetainę skaidrumolinija.lt. Joje jūs galite greitai, paprastai ir viešai pranešti apie galimus korupcijos ir biurokratizmo atvejus, bei paklausti ir gauti atsakymą, kaip elgti su jais susidūrus. Jeigu susidūrėte su korupcija ar biurokratizmu, arba įtarėte, kad toks pažeidimas vyksta, pažymėkite jį žemėlapyje. Kuo daugiau žmonių pamatys, kur ir kokios problemos kyla, tuo aiškiau galėsime reikalauti konkrečių pokyčių – nuo mažiausios institucijos iki valstybės. Skaidrumolinija.lt nėra nei policija, nei teismas, todėl negali tirti pažeidimų, kelti bylų ar atlikti kito institucijų darbo. Tačiau šioje svetainėje visi galės paviešinti pažeidimus, ieškoti būdų spręsti problemas ir pradėti keisti savo aplinką. Skaidrumo linija – paprasta paviešinti korupciją ir biurokratizmą.